Nu tai ką, sveiki visi ir sveiki sugrįžę į dar vieną Roblox video. Ir šiandieną, kaip matote, pažaisiu jailbreaką, nes jame po 4 minučių įvyks live eventas. Neįsivaizduoju, apie ką šitas live eventas bus, bet aš manau tikrai jisai bus geras. Tai ką, dabar palaukim dar 4 minutės. Eik tu savo, kažkokią muziką įsijungiau, 2 minutės paliko. Pasiemam senąją Bugatti. Dabar žmonės aš taip skubu pasiimti šitą tą skraidyklę, kad galėčiau skraidyti, nes manau žymiai geriau bus. 5 sekundės, 4, 3, 2, 1, žiūrim. Eik tu savo, viskas užtemo. Players, can you hear, kažką čia dabar sako mums. Kažkas suveikė, neįsivaizduoj, kas čia vyksta. Dabar, eik tu savo, kas čia per daiktas atskrenda, negali būti, kad čia ateiviai mums dabar. Eik tu savo, kiek jų čia daug. Ne, čia tikrai ateiviai mums puola. Opa, ginklų davė, aš jau žinau, ką mums reikės daryti, jo šaudyt. Eik tu savo, kiek jų čia dabar mums ateivis reikia šaudyti. Nu puiku, ką aš galiu pasakyti. Gerai, ateiki čia gaidelį jūs. Gerai, kaip jie iš vis čia atrodo, va čia vienas yra gaidelis. Viskas, jau jisai mirė. Mirė, kur jie yra, va, iš viso. Opa, kaip jie čia atrodo, eik tu savo, kaip varai kažkokie atrodo, mirtų tik tais gaidytų. Eik tu savo, kiek man gyvybį nuėmė, bet jie kažkaip labai keistai atrodo, aš jums nemelosiu. Ir paskutinis šenais greitai nušaukit, bum, visus nužudėm. Jie įskrido dabar, eik tu savo. Opa, kas čia dabar per dalykas, kas čia per žalis didelis lazeris, aš neįsivaizduoju. Eik tu savo, dabar kažkoks bosas atsirado, gerai, biški reikia man nusileis ir dabar jį tiesiog spreinam, kas čia per daiktas, aš neįsivaizduoju, bet tiesiog jį šaudom. Jisai 5000 gyvybių turi, eik tu savo, gerai, šaudom, eis dar lazerius čia šaudo, eik tu savo, jisai mane atsisuko, gal geriau aš biški pabėgsiu nuo jo, o vėl nusisuko, labai gerai, a jis miestą naikina, eik tu savo. Pažiūrėkit, pasatą išnešiau, ten vieną skylę padarė. Gerai, reikia man biškį paskraidyt, pažiūrėt, kaip čia viskas atrodo. Jo, čia pusė pasato nebėra. Čia skylę padarė, nu aš manau tikrai reikėtų biškį daugiau pašaudyt. Gerai, šaudom. Eik tu savo, dar kaulus laužytis dabar pas nelabai geras dalykas būtų. Kas čia per dalykai, kas čia per monster trukai, kažkokie elektrintai. Pala, bandom įsies. Pabandykim įsies. Negalim, žodžiu, nereikia. Ne, nu bet tu juokauji, aš keurą žemę perėjau, eik tu savo, kur aš dabar, gerai, greitai reikia respawnint, gerai, respawninam, kad ir čionais. Va taip, va, keurą žemę, tiesiog persmėgau. Nu kas, eik tu savo, kas ten vyksta, tam miestui, aš čia sėdžiu, tiesiog greitai, man reikia kažką daryti, nes aš čia biškį viską praleidžiu. Eik tu savo, nu kur aš iš viso, nuo viso vaizdo greičiau, bėgi, berniukas, kas ten vyksta, aš neįsivaizduoju. Tuo greičiau, viskas, skrendam. Kas čia per dalykai didelė, aš neįsivaizduoju, kas čia vyksta. Bet žinokit, nieko gero. Jo, rašo, kad jau tas bosas beprotis paliko, labai supyko ant mūsų, neįsivaizduoju kodėl. Nu bet pasižiūrėkit, kas miestui vyksta, nieko gero. Va, galim greitai pro miestą paskristi, eik su savo, čia skylę tiesiog didelę padarė. Jo, o čia kaip ir viskas normaliai kažkaip, o, nu, čia gal jau ir nelabai. Eik tu savo, ne, nu kur tu vėl skrendi po žemę, eik tu savo, koks tu gaidys esi. Eik tu savo, dar kažkoks bosas 205000 gyvybių, aš kaip aš numiriau? Kur čia vyksta, aš nesuprantu, tvoro kažkokiam kieme čia pasiklydęs, išvažiuoti negaliu, čia matai pasaulį naikina. 99%, kas čia bus, eik tu savo į kalą neįvažiuoji su šitų dalykų. Ir 100% time machine is ready to go. Kur mes dabar čia kažkokia mes čia laiko mašiną padarėm, neįsivaizduoju kur jinai buvo, bet kažkas vyksta, aš nežinau kur mes čia teleportuojamės. Opa, kur mes čia esam, it worked, kas čia atsitiko, ar mes senam jailbreak'e dabar esam? Tu savo, mes nukeliavom 5 metais atgal. Gerai, greitai būna prisoneris, eik tu savo, pasižiūrėkit, čia senas jailbreak'as. Pasižiūrėkit, kaip čia viskas skiriasi nuo dabar, nuo prieito jailbreak'o, dabartinio. Čia dabar rašo, kad jiems 2 bilijono cash reikia, kad kažkaip mes sunaikintume, aš nesivaizduoju, kaip tai veiktų, bet gerai. Jo, čia viskas, eik tu savo ir iškart gaidys policininkas atvaro, va taip va, mes pradedam.
šitą naują seną jailbreaką. Eik tu savo, šitos senos mašinos, kokie prisiminimai. Eik tu savo, daryk duris tik tais man, aš noriu išvažiuot. Opa, mes galim grįžti į dabartinį jailbreaką, nu tipo kur anksčiau buvo, nu tipo naujai, bet kam aš būsiu šitam. Ne, va toks va ir gaidys iš kart surakino. Ajo, ir čia dar čia 7-asis jailbreako gimtadienis, jo. Dabar pažiūrėjau jailbreaką, 200 tūkstančių žmonių žaidžia, eik tu savo kiek daug. O, užtat seifą galiu atidaryt. Ką gausiu? Oranžinį. Vau. O pa dar tokį galiu atidaryt. Ką gausiu? Va tokį va. Eik tu sau. Opa, va greitai paskridam nuo rampos. Va taip va, pasižiūrėkit kaip tas senasis roketų kūras iš vis atrodo. Eik tu sau. Po to šitas senasis garažas. Po to kaip kietai šitas senoji ginklo parduotuvė atrodo. Eik tu sau. Gerai, ai pala, ai man dar nusipirkt reikia, tai ką man pirkti, kai aš turiu prieitam žaidinę, daug man iš vis nei vieno ginklo neturi, nu gerai, tegu pasiemam shotguną ir jo, bus gerai. Dar va šitas senas sezonas yra, eik tu savo tikrai prisijungsiu. Kaip keista dabar, kad šitoj pusėj absoliučiai nieko nėra, netgi galim pažiūrėt, absoliučiai niekur. Eik tu savo, senasis traukinys, greitai važiuojam prie senojo traukinio, eik tu savo, kaip jis senai matytas, bet jis taip kietai anksčiau atrodė, eik tu savo, gerai, greitai man reikia jį apiplėš, greitai šoka man šį čianais, po to čianais, greitai atidarom šitas duris, bum, nukrentam į apačią ir greit susprogdinam šitą voltą. Mane patį irgi išnešė, gerai, greitai einam šitą auksą susirinkti, bet kaip kietai čia viskas atrodė anksčiau. Tokio nostalgija. Vado dar šitas ikonos senos kaip kietai atrodė. Gerai, opa, 4800, greitai lekiam lauk. Pala, aš noriu pažiūrėt, ar aš bent eiktų savo, aš jokios mašinos neturiu, nu tik tais boso, tai bent jau tie gerai. Po to pasižiūrėkit, kaip miestas atrodo visiškai kitaip negu dabar. Į banką pasižiūrėkit, eiktų savo, kokie prisiminimai. Kaip šitą bazę senai yra, mačiau šitą militerį, kad čia jinai būtų, eik tu savo. Suskaičiuokit ir parašykit komentaruose, kiek per šį video pasakiau, eik tu savo. Aš manau, jums nepaeis. Po to va turime seną 1 milijono pastatą su monster truku, senuoju, kiek jis čia bekainuoja. Nu aiškus, milijonas, neveltui milijono pastatas, po to senąjį valbaiką, eik tu savo. Bet tai ką, aš jau jį turiu, ką man dar kartą įpirkti, aš nelabai suprantu. Po to turim tą helikopterį, nu kuris nelabai pasikeitė, nu bet vis tiek, kietai. Bet kaip dabar su senui valbaiku norėčiau pravažinę, nu bet tai milijonas, kiek aš turiu? 5000, eik su savo labai arti. Po to donut shopas senasis, o tai paketai atrodo. Po to glider iš tą parduotuvę, bet labiausiai, geriausiai man patinka šitą ginklų parduotuvę. Pala, ir kas čia per mašiną, eik tu savo, kaip aš žinai šitos mašinos nemačiau. Kaip jinai vadinasi šito, Steed, net taip turbūt vadinas anksčiau. Va kaip kietai miestas iš toli atrodo. Po to turim šitą miesto ginklo parduotuvę, galim ją apžiūrėti, turbūt viskas tas pats. Bet jo šitie senieji ginklai patys pagrindiniai, vat Uzi turim, AK, vat tokiais senais modeliais ir shotguną. Labai kietai. Jo, ir jie dar veikia kaip anksčiau veikdavo, eik tu savo, jo, dar pats modelis. Opa, juvelinį atidarė, greitai lekiam prie jos, greitai nuskrendam tiesiog, kad aš pats pirmas atvaryčiau, va, eik tu savo įvarę, pala, nu tu gaidi, eik tu savo kokie durneliai. Manęs nepalaukė, dabar man per viršų brautis reikia. Nu gerai, kaip jau norit, braunomės per viršų, va, tas senas įėjimas, gerai, va, taip paleidžiamės, ir sena juvelyrinė, eik tu savo gerai. Greitai čia prašokinėm, kaip matau sena juvelyrinė labai lengva buvo, bet toj prisikalbėsiu. Ajo, šitą aukštą kaip aš prisimenu, kiek aš ant jo kartų mirdavau, nu bet manau jau šį kartą taip neatsitiks. Jo, labai lengva. Jei koks šitas yra, ai šitas su šitom kamerom, jo tikrai atsimenu. Gerai, čia taip praeinam, va taip va. Bėgam, eik su savo biškį ten žugavau. Nieko tokio, gerai, va, šitą gaidelį, kurie manęs neįleido. Gerai, nesvarbu, atėjom čia nais. Ir dabar eik tu savo, šitie dalykai kaip senai atrodo, kaip aš čia senai mačiau. Gerai, kad čia bent lazerį nejuda, nes dabar tai čia juda, dabar. O čia tai jis tiesiog vietoj stovi, tai gerai, greitai susirenkam tuos 5000 stiklus. Tiesiog, o, čia mes ir stiklus paliekam. Ir paliekam šitus deimantus, tiesiog
o pinigus gaunam iš oro. Gerai, gavau 5000, aš nežinau, kas mano pilyti atsitiko, bet jas aš pajudinti negaliu, nu bet kažkaip paeiti sugebu, tai bent tai gerai. Eik tu savo ir aš numiriu, eik tu savo, koks aš grybas esu, aš dar sakiau, kad aš ant to aukšto nenumirsiu, eik tu savo, kaip aš prisišnekėjau. Patarimas iš manęs, neprisišnekėkit, nes po to atsitinka blogi dalykai, kaip jau matėt. Persijungiau iš naujo į žaidimą ir matau, kad šitie dalykai pasikeitė naujajam jailbreak'e, vat va šitos ikonos. Gerai, jo, kaip matau, šiam atnaujinime atsirado tas OG jailbreak'as, jo visokie kiti dalykai. Naujas plazmo shotgun'as, eik tu savo, šito dar nemačiau. Nu be šitie gaidžiai, aš nesuprantu, kas jums negerai. Ir vėl viskas kitaip atrodo po seno jailbreak'o, toks vėl didelis pasikeitimas man, nu bet nieko tokio. Kodėl čia tiesiog kažkokie juodi dūmai yra iš niekur, aš nesuprantu. O, kas čia per dalykas, šitas dalykas, kur anksčiau būdavo ta, kok aš prieš daug metų, ir čia atsirasdavo ta UFO. Ir jos, kaip matau, dabar čia nėra. Ta ateivių skraidiklė kažkokia, nu, erdvėlaivis, nu jos, kaip matau, nėra. O, kaip matau, dar bus replay, tai pakartos dar šitą tą live eventą, dar kokius porą kartų, kaip matau. O, ir štai tas plazma shotgun'as, gerai, eik tu savo, aš jo net neįpirku. Na ką, metas atidaryt porą seifų ir gal biški pinigį, o, ne, jau 5000 turim. O, jau 5000 turim, nu, manau, galim atidaryti ir visus likusius. Arba ne, gerai, kam čia darinėt, gerai, greitai perkam tą plazma shotgun'ą ir bum, jį turim ir išbandom. Eik tu savo, tokius va daug lazerių iššaunu, va toks va shotgun'as, gerai, dabar reikia kažkieno jį išbandyt. Pašauni su jo ir iššauna labai daug lazerių, kietas šautuvas. Po to čia turime kažkokį dalyką vidury dykumos ir čia yra nudauštas ateivių erdvėlaivis, haha, lopai. Po to šito namą bando ateiviai įtraukti, kaip matau, jau pusiau įtrauktas. Dar kas naujo atsirado, tai naujas kodas, kurį galim įrašyti, prašom 7 years ir redeeminam ir nieko negaunam. O, biškai praėjo laiko ir gavau 14 tūkstančių pinigų. Tai jo, šitas kodas ilgai nebus, tai parašykit, kuo galit greičiau. Bus jis tik šį savaitgalį nuo šio atnaujinimo. Gerai, dabar manau pats metas išbandyti mano šitą shotgun'ą, eik tu savo, jisai kažkur po 2-4 damage'o darė, va taip va, greitai žmogelį išnaikinau, buvo ir nebeliko, va taip va, žiauri geras ginklas. Aš jį ištryniu tiesiog. Opa, dar turim du policininkus, kurias galim ištrinti, gerai, šaudom, kur mano kulkos jau net nedasiekė, eik tu savo, trauki žmogų. Kodėl? Eik po 12 damage'o, gerai, eik tu savo ir surakino. Ne, aš atsiimu žodžiu, šito ginklas visiška šiukšlė. Nu ką, antras bandymas, ateik čia, kur jis ten pabėgo. Eik tu savo, jis čia tazin mane bando, gerai, dabar turiu abudu šitus lazerinius ginklus. Šaudom. 4 damage'o, 16, ne tu jokauji. Ne, čia nesąmonė yra, čia nesąmonė. Ar iš vis tokia šiukšlė yra? Ne, čia turbūt iš vis nulį darysiu, gerai, čia 6. Šaudom, 306, eik tu savo, jis į daugiau su paprastu pistoletu daro, gerai. Užsitaisom ir einam, 4, 8, eik tu savo, 2-4, kiek mažai šitas, nu, normaliai damage'o daro, bet ten kiek artima reikia būt, kad bent kažkiek pataikyčiau. Gerai, ateini, čia viskas, 8 damage'o, eik tu savo, šaudom, nu, jisai pabėgs greičiau, negu aš, nu, po 6 damage'o aš darau, ne, nu, tu bet tu jokauji. Gal geriau šitų lazerinių ginklų ir nepirkit, nes, pavyzdžiui, ten yra žymiai pigesnių ir, pavyzdžiui, kaip AK, Uzi ir jie žymiai daugiau darys damage'o, tai jo, nepatariu. Tai ką, jau turbūt viskas šiam video, labai geras live eventas, labai geras atnaujinimas, tikrai dar padarysiu naują kitą video, kuriame žymiai geriau viską apžiūrėsiu apie šitą atnaujinimą, tai ką, ačiū, kad žiūrėjote, būtinai paspausite prenumeruoti ir like mygtuką, o dabar skau jums ate.